Na, tie, kurie prenumeruojatės mano kanalą, tikriausiai žinot jau tą grojaraštį. Nesupratos pavadinimu. Nu ir matėt jau keletą serijų apie tos buratinus, kurie virtualiai, nuotoliniu būdu bando man, kaip čia pasakyti, gal pagazdinti ar pagrasinti. Ir kas iš viso to gaunasi. Nu ir eilinį rytą, kaip visada, pasižiūrėjau ten. Gal sakau, kokių naujų komentarų po vaizdiniu, kai yra akurat. Kažkoks Kestutis, pavardė irgi iš kraidės. Na, tai tiesiai šviesiai parašęs, kad nepacituosiu, bet jeigu reikėtų ginti tėvynę, tai tu mano sąrašiukė. Nu ir dar kreipinys toks, ne va tai pavartojęs, nežinau, ką jis ten kreipėsi, Vaflį parašė. Nu, žiūrėdamas į veidrodį Vaflį nematau, nežinau, ką jis ten žiūrėdamas į ekraną mato, galbūt savo atspindį. Ar pas jį laptopo priekinę kamerą įjungtą ir savo vaizdą mato. Ir tame vaizde atpažįsta Vaflį. Bet su tokiais buratinais, kaip aš jau sakau. Nu, jų pačių metodais reikėtų net nekovot, bet traiškit juos kaip tarakonus. Jų pačių metodais. Nes dabar ten spėliuot, ką jis turėjo meni, kokiam tam sąrašiukė. Nu, iš komentaro ten parašymų ir klaidų ir stilistikos. Matosi, kad žmogus analfabetas, o jau sąrašus sudarinėja. Nu ir o tas pasakymas, kad aš jau jo sąrašiukė kokiam, tai kokiam sąrašiukė, vat, kai reikės ginti tėvynę. Gal tu kestelį pasidaręs kokį sąrašiuką, kai užeis čia kokie nors tankai, pas ką pirmiausia atbėgt, prisiglaust, ką. Aš tame sąrašiukė, ar kaip tu čia, atlapnosi pas mane. Glaustis, skūstis, kad apginčiau. Ar čia koks kitoks sąrašiukas panašus į tuos, kur dar, sakykim, to įvairiai vertinama Stalino laikais. Kiti sudarinėdavo sąrašiukius, ką čia į Sibrą vežti, ar ką paožint, pastukalint ant ko, kad išvežtų, ką. Gal aš tokiam sąrašiukė? Ar tu čia kokį humanitarinės pagalbos sąrašiuką padaręs esi, kai prasidės neramumai, kam čia kokių konservų užvežti, saliarkos? A ką man spėliot, ką? Yra vėlėvėlė prie tavo komentaro. Tarp kitko, tu lopini savo pavardę nurodęs ir tavo kanalas, žinai, ne vakar įkurtas. Internete viskas fiksuojama yra. Ir kam reikia, tas viskas žino apie tave, ką reikia. Bet yra tokia vėliavėlė prie tavo komentaro ir prie tavo kanalo yra ta vėliavėlė. Nu tai tegu ir YouTube'as aiškinasi, ką tu čia man padėti norėjai tuo komentaro, ar bandai grasint, ką, terorizmų kokiu, sąrašiukus čia kažkokius įtraukinėjai, kur bombikė kokia padėti, ar ką. O šiaip tai, man tu asmeniškai esi eilinis buratinas, kuriam jeigu ir užlupčiau kokią strėlkę, eilinį kartą nepasirodytų. Aš jau tavo vakar atrašiau, kad 8 valandą kryškelniai gali prišokti. Tai va, ką tik buvau, po 8 miškiuką. Nebuvo, nieko nebuvo su vardu Kestas. Gal ir vardas šiandien tavo įsivadinės Kestas. Tai va, Kestai, pakentėk biškiuką, užsirašyk į eilę tų sąrašų sudarančių, norinčių su manim papliurkti. Kažką man pareikšti. Užsirašyk į eilę, nes čia tokių sąrašų sudarinėtojų, žinai, tvenkinius tvenk. Pirmiausia, tai kontoros turbūt sąrašus sudarinėtojų. Po kontoro ten atsistokia įlūtė ir palauks, ne kaip prie donos po karo. Sėkmės tau belaukti, Kestai. Sakau, pakentėk. Tave tavo tas vardas pareigoja kentėti. Kestulė. Na, kanalo gerbėjai, atleiskite už tokius monologus. Bet, sakau, naudojusi progą, noriu padėkoti visiems tiem buratinam, kad pametėjo man temų vaizdainiams. O tam grojaraščiai konkrečiai, kur aš apie buratinus kalbu. Daug nereikia galvoti. Patys išlenda ir įsipaišo į eilinę serialo seriją. Dėkui jums, buratinai. Taip sako, adekvatams komedijo, nesupratų nuomonę, net neįtokiu.